kodėl reikėtų rinktis Lietuvos sporto universitetą, tai čia gali studijuoti ne tik profesionaliai sportuojantis, bet ir studentai, kurie tiesiog mėgsta judėti. Ir būtent sporto universitete to judesio yra daug, yra labai daug praktikos, bent jau iš mano pusės, aš kadangi kinesterapeutė, tai mes turėjom nemažai praktikos, praktikinių paskaitų, kontakto, viską mokytis praktiškai, kas man labai patiko. Tai dėstytojai yra savo srities profesionalai ir jie dirba savo srityse, todėl iš specialybinės pusės mes galim labai daug išgirsti iš jų būtent specialybinės pusės, ką jie atsineša iš praktikos pas mumis į paskaitas. Nu, aš pati, kadangi sportininkė, tai nu, sporto universitetas ir yra apie sportą, tai aš pasirinkau studijas būtent dėl to. Ir motyvacijos, man atrodo, tikrai reikia nemažai bendrauti, nes vis tiek nu, tai yra universitetas ir viskas yra paremta bendravimu, tiek su dėstytojais, tiek su grupiokais. Ir motyvacijos mokytis, nes apie tai ir yra visas mokslas, mes norime gauti žinių ir panašiai. Tai be motyvacijos, man atrodo, tikrai būtų sudėtinga. Tai studijuojant Lietuvos sporto universitete daugiau reikia ištvermės, kadangi studijos vis tiek trunka dažniausiai 4 metus, tai nu, mes čia su greičiu nieko nepasieksim. Turime vis tiek ištvermingai mokytis 4 metus, stengtis bendrauti ir gilintis į tą būtent specialybę, kurią pasirinkome.